Užkeikta merga ant Nemuno kranto yra Jočiūnų sodžius. Nuskurdęs dabar tas sodžius, nei sodų, nei medžių ten nėra. Tik smėlis aplinkui siūbuoja, kaip jūros linguoja, kaip Nemunėlio bangos. Tik viena daina ten dar nenuskurdo ir dažnai ten sesutės jaunos mergelės liūdnas daineles dainuoja. Ir ankstų rytą, saulei netekėjus, kai darbą jos jaunos eina, ir vėlų vakarėlį, saulei nusileidus, kai iš darbo jos grįžta. Ir toli toli plaukia toji dainelė, tyruoju lauku, kur tik smėlis jos klauso. Bet ne taip čia buvo senovėj, kaip pasakoja senis Anužėlė, kurie daugelis patys matė, o dar daugiau buvo girdėję iš tėvelių, iš savo prosenelių. Buvo laikai, kada aplinkui girios sūbavo žalios pušys, balti berželiai šlamėjo, o tose giriose, kaip sidabro varpeliai, maži paukšteliai čiulbėjo. Praslinko laikai, išnyko girios, nuskurdo žmonės, tebeliko ten didvyrių milžinų, kurie gyveno senoviai. 50 tarp girių siūbuojančių ėjo platus vieškelis, nuo rytų, nuo pietų ir nuo vakarų šalies. Ten, kur visi keliai subėgdavo, susitikdavo, stovėjo labai aukštas ir laibas akmuo. Jis ir dabar ten tebestūkso, pusiau smėlio užpustytas. Ir žmonės kalba, kad nepaprastas akmuo, bet merga užkeikta. Ką man seni žmonės kalbėjo, aš jums papasakosiu, kad pamatytumėte, kiek buvo mūsų tėvai, kaip jie mylėti mokėjo.